gera pergalė, vienas geresnių, gal geriausios rungtynės man esant komandai. Nemažai daug kalėmė gynybą. Kaip sakant, pasikrovėme energijos nuo gynybos, tada buvo ir lengvesnis puolimas. Ir gana gerai neutralizavom jų lyderius, tiek Janavičių, tiek Gailių, ko nebuvo pirmose dviejose rungtynėse, taip kad gera pergalė, gera energija, džiaugiamės, bet darbas nepabaigtas, važiuosim į Klaipėdą pabaigti seriją. Po praėjusių rungtynių kalbėjote, kad rungtynio eigoje buvo sunku pakeisti Edgarą Ulanovą. Kaip pavyko tai padaryti būtent šioms rungtynėms? Labai gerai pavyko, jeigu matot tą patį Nils Giffey, tai gal taškų nepelni, bet jo plius minus santykis geriausias, labai gerai gynėsi prieš Deividą Gailių. Taip kad buvo lengviau prisitaikyti, taip kaip ir minėjau. Apie Karolį Lukošiūną dažnai kalbama kaip apie puolimo talento žaidėją. Šiandien buvo vienas geriausių rungtynių gynyboje? Na, jis visą seriją gerai ginasi, dar pirmose rungtynėse ir gerai ir puolime sužaidė. Taip kad galbūt jį visai nuvertina, kaip jis vien tik tai metikas, bet jisai daro gerą darbą gynyboje, aukojasi, padaro baudą, kada reikia, turi gana gerą krepšinio IQ. Taip kad taip. Šiandien skirtumas nuo pirmų rungtynių buvo, kad visas 40 minučių pavyko išlaikyti maksimalią koncentraciją. Kokios pagrindinės to priežastys? Praktiškai taip. Praktiškai taip, tik šiandien dar geresnės, lyginant su pradžia ir lyginant su ketvirtu kėliniu. Pralaimėjus Klaipėdai atsirado kalbos, kad Neptūnas pradeda galvoti, kad gali dar kartą įveikti Žalgirį. Ar jautėsi šiandien auklėtinių reakciją po tų rungtynių, kažkoks pyktis ant savęs nuo pat pradžių? Jautysi, na, žinot, įmant paskutinės rungtynės, dar ir dabar atsimenės skaičius, Neptūnas pelnė 10 taškų greitam puolime, mes 2, ar meluoju, Neptūnas pelnė 10 taškų antrai šansais, mes 2, ir Neptūnas pelnė 11 šansų greitam puolime, mes 4, tai jau čia Neptūnas įgavo 15 taškų tokios situacijose, kurios priklauso nuo energijos, nuo motivacijos, nuo noro. Taip kad vien šitą išsprendėm šiandien ir tas skirtumas susitvarkė. Iškritus Edgarui Ulanovui atrodo, kad dar labiau Žalgiris yra priklausomas puolime nuo Luko Lekavičiaus ir Geoffrey Laverno. Ar tai negazina, kad du žaidėjai atrodo tikri puolimo lyderiai? Tokie aišku. Na, norisi turėti daugiau opcijų, bet tai gazdina, bet džiugina tai, kad kažkiek geriau pradėjom dirbti gynybai. Mantas Kalnietis ketvirto kėlinio pabaigoje tik pasirodė ant parketo. Kiek jam dar trūksta iki tos optimalios formos sugrįžti po traumos? Na, mato, dar trūksta, bet jisai grįžinėja ir šiaip grinai buvo mūsų sprendimas ir tas sprendimas pasiteisino, kad atgražint Tajų Websterį rotaciją. Tajus irgi labai gerą darbą padarė gynybai, praktiškai be klaidų susigynė, gindamas jų geriausią, vieną iš geresnių žaidėjų Janavičių. Puolime kažkur pirmoji pusė gal šiek tiek paskubino kelis metimus, bet irgi davė energijos, taip kad čia buvo grinai mūsų sprendimas, na, o Mantą įvesim, tikiuosi, tą formą palaipsniui, dar artėja lemiamas kovas. Trečią kelnio pabaigą skausmą perkreiptų veidų, ant atsarginių žaidėjų salelio atsėdo Geoffrey Lavernas, tačiau vėliau vėl grįžo ant parketo, nieko ten rimto nenutiko? Ne, čia buvo trumpas kontaktas ir tiek prancūziškai, tiek lietuviškai, tiek angliškai tas pats nerv. Trumpas kontaktas, kuris greitai praėjo. Kaip apskritai ten ir patiko pakeisti aplinką, namų areną žaisti Garliavoj? Na, didesnis garsas, fanai gal labiau norėjosi, kad jie būtų Neptūno pusėje, kad dėl triukšmingesni būtų, mes patys kartais savęs negirdėjom. Na, patiko, bet tikiuosi, kad žinot, kaip šiandien tai būna, kai komanda pralaimėtų fanų šiek tiek mažiau. Dabar daug dėvė, kad pradėtumėm laimėti ir galbūt fanų daugiau rinksis tiek čia, tiek arenai. Labas vakaras, sveikinimai Žalgiriui su pergale. Kaip kalbėjom prieš seriją ir prieš rungtynės, ir čia manau jau, kaip sakau, mano yra kaltė, mano gal nemokėjimas tą pasakyti, kas lauks, nes nors labai daug akcentavom ir apie tai ir žiūrėjom ir video ir akcentavom, kaip įeinam, ką presbreiką darom, ką žaidžiam po presbreiko, kaip atakuojam, bet tikrai
Reikia atiduoti Žalgiriui, jų presija, ypač kada pas mus prasidėjo pirmam ketvirtyje rotacija, jų presija mus išmušė visiškai iš... Nu, išmušė iš visų, kur mes norim kamuolį priimti, mes negalėjom priimti, kur norim įeiti į derinį, kamuolį davesti į kitos vietos, mes negalėjom čia. Čia ne tai, kad mes blogai darėm, paprasčiausiai Žalgirio labai didelį agresiją tą padarė. Ir ta agresija buvo abiejose pusėse, Žalgiris pirmam ketvirtį 9 baudas metė. Taip, tas kontaktas toksai agresyvus ir davė. Vėl, su Žalgiriu labai sudėtinga žaisti, nebus čia tų rungtynių tokių kaip pirmos rungtynės, kad tu esi minus 20 ir grįžti į rungtynės. Vieną kartą pasimokė, jo tų klaidų tokių jie nedarys. Taip, kad nu, čia reikia, kaip ir minėjau prieš seriją ir žaidėjom, labai paprasta. Mums reikia žaisti, norint įveikti Žalgirį, mums reikia žaisti savo limituose jau. Geriausią žaidimą, kokį galim. Tada viskas priklausys nuo Žalgirio. Tai dėja šiandien, sakau, pirmas ketvirtis tikrai buvo tas labai blogas toksai įėjimas, tas davimas Žalgiriui, tai paaiškinti, kaip tą duoti iš karto tą tokį impulsą, kad jie suprato jie, kad jie tuo spaudimu jie gali mus nužudyti. Tai padarė. Lyginant su pirmais dviem mačiais, Žalgirio fiziškumas buvo šiek tiek kitame lygyje turbūt. Ja, pirmose rungtynėse buvo irgi. Antrose buvo, bet truputį mes taktiškai buvom pakeitę kai kuriuos dalykus, tai išvengėm to, galima pasakyti, antrose rungtynėse. Šitose rungtynėse, nu, ypač Lukas, nu, Lukas tą didžiulį, kažkaip reikia jį reikia eliminuoti. Jisai ta žaidėjas, kuris mums daro daugiausia problemų, bandom, aišku, žinom, kad mes jo nesustabdysim, nes jo visiškai ta prasme, mes galim tik kažkiek tai apstabdyti, bet vis tiek 20, bijau dabar sumėluot, man atrodo, pirmos rungtynės jo 24 taškai, antrosi 25, šiandien 31, tai jo įtaka komandos žaidimui yra didžiulė. Momentais bandėte gintis aikštė, zoninė gynyba, koks buvo to tikslas ir kokia pagrindinė idėja buvo aikštės gynybos? Jau šiandien turbūt pramiksavom gal 5 skirtingas gynybas, tai tikslas labai aiškus. Žiūrėti, ką priešininkas, kaip reaguoja, ką žaidžia, kokios sudėties yra, kokia gynyba ir pasirinkti kitom rungtynėm teisingą tą planą ir kažkiek tai rizikuojant bandyti pristabdyti juos. Edgarui Ulanovui iškirtus dabar atrodo dar turbūt didesnis jų akcentas ant Luko Lekavičiaus ir Geoffrey Laverno. Taip, kaip minėjo, mes Luko mes nepristabdysim. Tie, kad tarkim Luko įtaka žaidimui būtų kokia 10, tarkim, taškų. Ar asistais jisai atneša, ar savo taškais turiuomenį. Bet mes galim turėti žaidėjo faktorius, tarkim, pirmose rungtynėse Lukošiūnas. Mums reikia taip, nu, taip pristabdyti, taip. Šiandien tas faktorius Lavernas buvo, kuris tikrai, nu, darė skirtumą, galima sakyti, taip jie yra. Vėl, suprantat, yra sporte visada tos situacijos tokios yra, kai kažkas tai iškrenta, visada komanda, nu kaip, pasistėbė aukštyn, padaro visi žingsnį į priekį, nes tai labai supurto psichologiškai ir Žalgiris šiandien tą padarė. Gaila, kad mes, sakau, mes neišėjom, kaip pirmas 5 minutės dar, bet mes pridarim tiek klaidų per tas pirmas 5 minutės. Na, neįeidami į derinius ir taip toliau, tai nu, apart pirmos atakos, kurią buvom kaip ir pasiruošę, apart pirmos atakos, viskas ok, po to buvo labai daug problemų. Tas techninės epizodas atrodo labai nepatenkintas, ten per didelis atrodo Žalgirio kontaktas yra leidžiamas? Man yra pagrindinis akcentas visada su teisėjais, yra kontaktas gali būti didelis, man netgi ir patinka labiau žaisti, kad fiziškas būtų, bet jisai turi būti abiejose pusėse vienodas. Nu, aš nemanau, kad buvo jisai, nu, aišku, aš vėl šališkas būsiu, ne, turbūt dabar man pasirodė, kad nu, kartais tikrai mūsų pusėje buvo, nu, jie žaidės tuo kontaktu, okei, bet nebuvo fiksuojamos tokio lygio pat pražangos, o kitoj pusėje 9 baudas metė per pirmas 10 minučių. Tai, nu, kažkaip, nes mes berods 10 kartų prasižengėm pirmam ketvirtį, tai ten tokį kepšt, kažką, tai tokį, nu, tokie pigios tokios, tai... Tai man va tas toks. Bet čia vėl, čia kaip sakau, čia yra emocijos. Tu po to pasižiūri video ir kitose rungtynėse atsiprašai teisėjų. Atsiprašau, aš nebijau pasakyti, kad buvau neteisus. Tikrai, teisėjai tikrai čia ne dėl teisėjų mes nesugebėjom įeiti į derinį. Tai tikrai ne.
Martynas Mažeika prieš rungtynę sakė, kad tiki, kad gali įvykti Žalgirį dar kartą. Kas turi įvykti ketvirtosios rungtynėse, ką turėtumėt pakeisti, kad serija dar grįžtų į Kauną? Kaip ir minėjau, manau, kad mes turim sužaisti savo kiekvienas žaidėjas savo tam limituose. Geriausias, praktiškai geriausias sezono rungtynės turi sužaisti kiekvienas žaidėjas. Arba bent trys žaidėjai. Ir tada viskas priklausys nuo Žalgirio. Šiais reikia žaisti su nu, idealia koncentracija, tiek gynybai, tiek puolime, matyti tas situacijas. Jie nu, tikrai fiziškumą jie tą turi ir nu, čia yra didžiausias iššūkis mums.